galvoju, čia sakyti, nesakyti, reiškia, bet, nu, pasakysiu, tai prasme, dėl to, kad kalbam tema, kuri man pačiam yra labai labai artima. Po prezidento apkaltos keletą metų gyvenau ant savižudybės linkščio. Dėl to, kad supratau, kad gyniau žmogų, kuris to buvo visiškai nevertas. O kitoj pusėj puolė irgi dėja panašus. Iš principo, tai buvo kelių grupių tarpusavio santykiai ir kad tas žmogus yra už teisingumą prieš korupciją, aš labai tuo abejoju. Bet kas vyko po to? Po to užsidarė viskas. Užsidarė bet kokią galimybę grįžti, bet kokį darbą. Instituto tarptautinių santykių uždarė Raimundas Lopata, žiniasklaida užsidarė, viskas sutinka politikai, draugai klausia, kaip gyveni? Gerai gyveni? Aha, taip, gerai gyveni. Jeigu neįvykė Ukrainoje, kuriuos teko įsijungti, kai mačiau visą tą, kad tas pakelimas žmogiškas, oranžinė revoliucija, kai viskas gražu, tai iš tikrųjų, nu, dar nežinia, kai viskas buvo. Ko reikėjo? Reikėjo kelių dalykų. Tuo metu, kai vienas žmogus dar tave bando išnaudoti, reiškiasi, naudodamas pažadu, kad tu jam padėsi kažkada, už tai, kas tai kažkam padėjo tavo labai artimam žmogui, tavo šeimos nariui, pastatė ant kojų, ir jis ateina ir sako, nu tai, tai dar ką padarysi, aš tau pagelbėjau. Ne, atsirado žmonės, kurie tiesiog, Vitas Tomkus, atėjo, sako, žiūrėk, rašyk Respublikai. Paskui atsirado Lietuvos žinios, Lietuvos rytas, viskas. Yra galimybė rašyti, yra kalbėti, yra galimybė sakyti, kas yra svarbu.